Labas vakarienė. Oi, čia na, gal šviesas biškiai. O, iškart palikė šviečia tik tai. Sveiki, žodžiu, iškart nieko nelaukdamas puolu, iškart prie jūsų klausimų su savo atsakymais. Taip, kas, koks, kas, verk iš pledalinį. Žodžiu, kas ko klausėt, kas čia per plaukai. Tu matai plaukų burnoj. Ant galvos neauga, tai bent jau burnoj. Žodžiu, taip, savo klausimas atpažinsit, kas kokį uždavėt, čia neišskirsiu. Bent jau nesakysiu, kas uždavinėja. Piročiai, nebepaistu, važiuojam. Kodėl išyra atėnin? Atėnin išyra todėl, kad šyra. Tiesiog išėję iš grupės Laura, tada mes likom su Dainim dviese, tada atėjo toksai bahūras, bet su juo ten nelabai kas gavas, žodžiu, vėl išėjo jisai, mes likom dviese ir paskui aš išvažiavau į Anglus, Dainis liko čia Lietuvoj, po to Dainis išvažiavo taipogi į Anglus, paskui jisai grįžo, tada aš grįžau, aš į tepas. Dėl ko balsas toks keistas? Čia įtariu, čia tada, kai šnekėjau. Aš galėčiau pašnekyti ir dabar tokiu balsu, jeigu jūs norėtumėte. Tai va, aš iškart atsakau į kitą klausimą, kad ten kažkas klausė, ar tu pripysęs? Ne, aš nepripysęs. Buvau. Ir dabar ne, nes mašina už vairą. Žodžiu, toliau, kodėl mažai naujų dainų? Žiauriai dirbu, nes turiu dar kitą darbą, tai aš muziką dabar kažkaip nuvažiavau į šoną truputį, pasidėjau ir kada jau išeina, tada aš jau kažką tai ir išleidžiu. Kada grįžti į Anin? Man atrodo, jinai nebegrįš. Ar uždirbi bent 2 eurus iš YouTube'o? Čia man labiausiai patika šitas klausimas. Jo, uždirbu. Ką dirbat, kuo užsiemat be muzikos kūrimo. Dirbu, turiu kitą darbą, valstybinį. Ir paskui halturkių daug turiu. Žodžiu, turiu kas veikti. Nu va, sakau, čia tas klausimas, kur tu čia pripysęs, ar čia normalus tavo stovis. Aha, normalus. Ten buvo normalus stovis, dabar tik tai kažkoks nenormalus. Kiek daugiausia žmonių buvo susirinkę per koncus? A, va šitą aš ir neprisimenu. Kad nepameluot. Man atrodo, daugiausiai ar štuka 2 kažkur tai panašiai buvo. Alytui. Kiek pamenu. Ar gyvai per koncus dainuojat? Dainuoju gyvai. Bent jau stengiasi. Dainuodavau, dabar jau nebedainuoju, nes koncų jau nebebūna. O, kažkokia tai bobelo veda šūdį. Dabar sakys, čia dardelis vienas pabiškiai stovi, šneka telefonu. Arba nežinau, kažkų tai veikia. Cielkina. Gerai, neėmam į galvą. Taip, toliau. Ar gyvai per koncus dainuojat? Nu, sakau, jo, dainuodavom gyvai. Na, ten ant balsai būdavo tik tai kiti. Per kokią programą montuoja dainas? Montuoju su FL Studio. Kaip ir daugumą jaučiu šiandien dabar. Paskutinį laiką. Kas yra kiti nariai TNN? Ar esi buvęs kitoj grupėj nei TNN? Kas yra kiti nariai, kas buvo nariai. Ta prasme, mes su Dainiu dar kaip ir dar tenenaisai. Tai va, Dainis ir Laura buvo. Laura, beje, buvo... ten buvo visagiausių minčių, kad ten merga kažką truotai. Ne, ten buvo mano sesė. Ir yra mano sesė, tik tai, kad jis tai.
Nėra tenai, kur aš dabar būnu. Koks gražas šaniukas. Ar esat kažkaip susidūręs su didždalgiu? Jo, kažkaip esu susidūręs per TNN koncertą Alytui. Atsimenu dar. Tai va, taip va, susidūrėm, pasilabinom ir viso gero. Ai, dar parūkė, patrodo. Cigarečių. Kodėl būtent raidės TNN? Kodėl būtent, nežinau, mes taip su Dainiu mastėm ir tada buvo keli variantai ir liko TNN. O TNN, todėl, kad TNN, trys raidės, trys žodžiai, tai ne nahui. Tai čia buvo aš pat pradžių, pirmas pavadinimas tai ne nahui, o paskui tai čia jau žiauriai skambėjo, tai sutrumpinam padarim. Raidės tik tai. Kada susikūrė ir nebeliko TNN. Kada susikūrė ir kada nebeliko turbūt. Kada susikūrė 2008 rugsėjo 10 ar 15 skaitas gimtadienis. O nebeliko, tai ne, datos nežinau kada. Senai. Kada išleidot savo pirmą dainą? Jeigu kaip aš vienas, jeigu išleidau, tai... Oi. Net nepasakysiu, kada. Gal 2005, 2006 gal. Kažkur panašiai. Kiek esate sukūręs dainų? Da figa. Jeigu vien YouTube'iai, bent jau mano kanale, nebežinau, kiek apie 100 kažkur tai. Tai dar, jeigu skaičiuojant su pačiom pirmom, tai, na, tai apie 200, tai tikrai. Kur gyveni LT ar ne? Taip, dabar gyvenu LT. Ir čia ir numerysiu jaučiu. Kokie mieste? Mieste gyvenu miestelyje, beje. Dėriobnioj, karaučiai. Žodžiu, netoli tarp Rokiškio ir Panevėžio. Arba tarp Utenos ir Rokiškio. Arba tarp Utenos ir Panevėžio. Vat ant toj. Panevėžio apskritį žodžiu. Taip, nuo ko pradėjai kurti dainas? Nuo beržo. Čia, kaip paklausyti, taip atsakiau. Nuo ko? Ar kodėl pradėjau? Nežinau, šiaip dirbau didžėjum keletą metų ir kažką bandžiau, pato dar pabandžiau įrašyti su labai paprastu mikrofonu namos. Taip ir gavosi. O pirmą dainą tai buvo... Kokia pirmą dainą? Pirmą dainą buvo, man atrodo, mano mašiniokas. Ten pusbratkė paprašė apie jo mašiną. Sukurti, va, sukūriu. Kažkur mačiau YouTube irgi. Ar sunku buvo pradėti? Labai lengva. Atsisėdė ir pradėjai. Ir viso. Ne, nežinau. Šiaip pradėjau ir dar kol kas nesiruošiu pabaigti, tik tai tiek, kad, va, sakau, tempai sulėtėjo. Tai va, tiek va, klausimų buvo. Čia kai kuriuos umečių vieną buvo. Ai, dar buvo čia vienas klausimas, bet jo aš tai net neskaičiau, tai ten, nežinau, ten gal... Na, žodžiu, ten toksai klausimas, tai kad ten vapšiai nepadėl. Tai tas pats ta gal yra atsakinėja, kuris uždavė. Žodžiu, gerai, hebra. Vsio, aš ką tik po darbų neperseniausia, tai varau. Kofės va, pabaiginėjo atsigert, statu garažin mašinų ir varum namo. Susitiksim, nežinau kada. Rugsėjai tikrai. Tikrai pažadu. Su naujų gabalų. Kažkokiu. Arba linksmesniu, arba ne visai linksmu. Bet kažkokia tai padarysiu. Tai va. Su pagarba Rydas. Čau!